susirinkę prie televizorių ekranų ir pasiruošę lietuviškam krepšiniui, tada viską žino Lietuvos krepšinio lyga ir mes keliamės į Žalgirio areną. Čia vienas prieš vieną, teisingai viską daro Paulius Jankūnas, žaidžia prieš Žygimantą Skučą, 4 taškų persvarą. Kavaliauskas mokymu ir taškai su pražanga. Puikiai Antanas Kavaliauskas įsiliejo į žaidimą. Nors pirmose rungtynėse su Žalgiriu Žygimantas Janavičius įsūdė 3-3 taškus iš 3 ir dabar mažina skirtumą iki 5. Ir nesulaukė, klysta svečiai. Atviras Ulanovas ir štai čia pirmasis šių rungtynių dėjimas į krepšį. Minutės per traukėlės iš karto prašo Kazys Maksytis. Jo komanda turi didžiausią Vorenzovinėsas. Puikiai mato labai gerai pamatė Beną Medžių, atidengusi krašte, tritaškis metimas tarp trečio ir ketvirto. Nebuvo pražangos prieš Ulanovą, nors ir kėlė rankai viršų Lorenzo Williamsas ir Kauno Žalgirio komandai. Svarbiai tritaškį pataikyti reikės, o dabar Antanas Kavaliauskas iškūrė. Padidėjo rungtynių tempas, Donatas Tarolis visiškai laisvas. Ir trys taškai. Labai svarbus Lietkabelio komandai metimas minutės sužaistų. Kiek įmanoma geriau. Lukas Lekavičius visiškai laisvas, baigiantis atakai skirtam laikui, 3 taškai. Tikrai, net nežinau, ką ir be pasakyti, na, nenorėjo tik 2, gal 3, aišku, taip. Žalgiriui dar geriau, viskas atrodo, tas jie to, kad... Jis man atrodo, kad jis tiesiog nebepasitikė savim šiandien po kelių tokių panašių epizodų. Ir dabar yra toks mini kompleksas, bet jau šiandieną įvarytas. Žinot, jie to, kad taip po šitų rungtynių... Žalgirio Lietkabelis šiose rungtynėse pelnė 25 taškais mažiau negu toje akistatoje, kuri baigėsi Panevėžiečių pergalę.